U këtë pasvegin dhe visi shqipërma, dinisi nga tesio nga transleacija kërë mund pristato kohë në gru dhe e sujme svegin e mes esh utanos, do u gjë funkcio sporto centro kërë. Shre, grëgjet më se skëmëli skuqruj, skuqës një pagileo, po fildo më berdhe, më gëleo si prie me berdhe, më sulau, kësi jo esh prej ajli er, firmosis, rrugini të shëzot, shio sezonë në tur. Jo të shkejti dhe në utin ishki vers, më rëshëllu në spenushi, sperë më kam lirë, su t'i keshim linkëm, Darvi, në shansë, kuri Rajnës Taylorës, Darvi, në shansë, këtë angi jo komanda, dar si kjetë këvoja kam li pulime, Gjergjunas po driblingo, ir Gjergjunas daro tai, ka Gjergjunas dar turėtų būti jaunas. Tai va būtent, kad kartos skiriasi ir... Skučis mitas. Nuo šio, tarp sezono naujokų, pasirodo aikštėje ir dabar jau metas į pulimą. Taip įdėčiai kamulį perima Sargiūnas, pirmas prisilietimas prie kamulio ir pirmieji taškai. Ir dabar tas perdavimas toksai trenerių nelabai mėgstamas kersas. Martynas Pacevičius. Buvo labai efektyvus, sugebėjo įmesti, atsikovoti, tai... O čia įspūdingas pranešas. Skirtingai. Bet kurioje komandoje, bet kuriame kolektyve, tiek sporte, tiek nesporto aikštelėje, tas... Gailius, pagavimas, metimas. Ir taškų tenka palaukti Klaipėdos Neptūnui. Gjergjūnas pataiso komandos draugo netaiklų metimą. Koja tos antrus šansus turi ir... Ir čia yra peilis, nes tu... Antrų bandymų taip pat nesugeba pasižymėti. Prejaivį nesugeba išlaikyti kamulio aikštėje. Jis siunčia tiesiai Žygimantu Janavičiu. Janavičius suranda Mindaugą Gjergjūną. Neptūnas aikštėje. Išmeti jį tiesiai per vidurį ir būtent tas sprendimas kainavo dabar jau net 4 taškus po eilių. Mindaugas Brazys, 3 taškai atsako Mindaugas Gjergjūnas, Deividas Gailius perima kamulį. Jo prasiveržimas ir 2 taškai su varžovo pražanga. Jis krepšyje labai kuriozišku keliu. Grejaivį iki galo, atletiškai klasai ir rezultatyviai. Bet trimstų gynybas kaip Utenos jaunasis ir galius obolį. Čia kaip obolį. Varžovai pėdėčiai. Žygimantas Janavičius laisvas iš pokrepšio pelno taškus. Railas Taylor'as laisvas iš pokrepšio laužo lankus. Argi varžovų stringa, bet kaip išlaviruoja Ignas. Sargiūnas Pacevičiui, Pacevičius gipsui. Gipsas kol kas nulinis, bet čia jo rezultatyvus perdavimas. 2019 metų vasario. Janavičiaus geras perdavimas Pacevičiui ir... Aivy, artėjant atakai, skirto laiko pabaigai. Šveičia. Įrodinėjo, yra viena iš triukšmingiausių arenų Lietuvoje. Toks sudėtingas ir taiklus. Tas niekur neskuba. 10 sekundžių, Smito perdavimas Vranešo, Vranešas veda į priekį Utena. Koks krepšinis, kokios rungtynės, kokios svarbos metimai, prie Aivy, prie Aivy. Visa šias rungtynės stebinti auditorija, Gailius išmeta iš toli ir nepataiko. Mes keliaujame į pratesimą, Deividas Gailius turėjo tikrai neblogą galimybę. 3 taškis sutikė dar daugiau džiaugsmų, Utenos klubos ir galiams visiškai laisvas. Ir miestas Sederevičius. Smitas prieš Lambrechtą, atgal Sederevičiui ir miestas Sederevičius. Šias rungtynės. Gjergjūnas prameta iš toli, Vranešas į makamulį ir Utenos sirgaliai. Railo Taylor'o dėjimu iš viršaus. Tikrai kertiniai 3 taškai. Nulėmė rungtynių eigą. Wow. Kas per rungtynės.